Skukas on the line. Skukas there. Skukas just gets it on the line. Europos neįgaliųjų lengvosios atletikos čempionato auksas ir sidabras vežimėlių lenktynėse. 2018 trofėjai nustebino net jų savininką Kęstutį Skučą. Kauniečiui dominuoti Europos čempionate nesutrukdė net amžius. Už 51 lietuvio nugaros liko gerokai jaunesni varžovai. Anot Europos čempiono, jo pergalių receptas paprastas – atsidavimas sportui ir alinantis darbas kasdien. Turbūt individualu ir galbūt man per daugelį metų pavyko sukaupti tą tokią fizinę formą gerą, gal ilgalaikių treniruočių dėka, manau, ir tai tikrai susiję dalykai. Ir aš džiaugiuosi tuo, kad aš dar galiu sportuoti ir sportuoti gana aukštame lygmenyje. Ir man tas procesas iš tikrųjų patinka. Skučas siekia bilieto į Tokijo paralimpines žaidynes, kurios kauniečiui būtų jau penktosios per 30-mečių karjerą. Skučo kelias sporte prasidėjo po tarnybos Sovietų armijoje. Čia kaunietis susirgo, buvo operuotas ir išgirdo gydytojo diagnozę, kad daugiau niekada nevaikščios. Tačiau tai jaunuolio nesugniuždė. Nelabai daug kas pasikeitė tik tai galbūt gyvenimo būdas, tau galbūt kažką sunkiau atlikti ir panašiai. Bet kaip tas aplinkinių požiūris, kad tu tiesiog tu nubrauktas, tu iš niekas. Pavyzdžiui, aš ten jau irgi keli metai pasportavęs buvau, tai sakykime, raumenynas viskas, bet tokios reakcijos, pavyzdžiui, žmonių. Kas iš to, kad tu čia tos raumenys užsiauginės, bet tu vežimėlis sėdi maždaug. Tai va tokie visokie kartais va būdavo tokie, tiesiog mane kažkaip tai užvesdo emocionaliai labai, aš norėdavau kažką įrodyti. Kęstutis pripažįsta, kad vėliau į aplinkinius žvilgsnius reaguodavo jau ramiau, o visuomenės požiūris pasikeitė. Sportas labai daug davė, galiu pasakyti tikrai drąsiai, kad per sportą aš praškai pasiekiau turbūt visko, ką turiu gyvenime. Sportas kaunietį lydi ir už stadiono ribų. Kęstutis Skučas, socialinių mokslų daktaras, jau daug metų dėstantis Lietuvos sporto universitete. Reporteris Giedrius Vaitkevičius, Kaunas.